socialinio, palauk, taip. Socialinio ir socialinio, ne, menų socialinio, palauk, toj. 4 metai, esu šiame MF. Tai būtent tas visas supratimas, kad viešasis sektorius turi be galo didelę reikšmę mūsų visuomenėje, mums kiekvienam kaip individui, paskatino pasirinkti šią studijų programą. Ieškojau kažko, kas man padėtų ne vien suprasti politiką, suprasti viešąjį sektorių, suprasti administravimo principus, bet kas taip pat pristatytų strateginį planavimą ir būtent viso to adaptaciją studijų programų metu ir tai, ką galėčiau daryti po studijų laiku. Pats didžiausias pliusas tai buvo dėstytojų bendradarbiavimas ir būtent pagalba teikiama studentui, noras padėti, skatinti, imtis naujų iššūkių, dalyvauti konkursuose, išbandyti kažką naujo ir pritaikyti žinias būtent savo praktikoje. Ir tas paskatinimas buvo labai didelis, manau, vertingas dalykas mūsų studijų programoje. Antrasis tai būtų naujos įrangos naudojimas ir visokių programų, tai būtent turėjome galimybę susipažinti su kokybiniu, kiekybiniu tyrimu, analizės, įvairiais įrankiais, kurie padėjo tik dar labiau priprasti prie naujų ateinančių technologijų, priprasti prie dirbtinio intelekto, kuris dabar ir integruojamas yra labai dažnai visuomenėje. Ir būtent susipažinti su savo ateities karjeromis iš skirtingų pusių, iš skirtingų pozicijų, naudojant skirtingas įrankas. Ir trečiasis tai būtų būtent tas dvigubas diplomas, nes 4 metai ir 2 diplomai, manau, turi labai didelį pliusą. Ir važiavimas į UCF, išvažiavimas į Ameriką, kur turėjome galimybę patirti visiškai kitą kultūrą, patirti kitą žmonių mąstymą. Suprasti, kokius principus iš nepelno siekiančių organizacijų galima pritaikyti, vat, pavyzdžiui, tarkim, Lietuvos viešajame sektoriuje, kaip galima pagerinti tam tikrus procesus, kaip galima pagerinti komunikaciją. Padėjo gal netgi dar labiau suprasti tą savo kaip pilietinės visuomenės vertę mūsų šalyje ir būtent paskatino mane pačią labiau domėtis, kaip aš galėčiau pagerinti viešojo sektoriaus veiklą Lietuvoje. Asmeniškai socialinių humanitarinių mokslų ir menų fakultete studijas rekomenduočiau dėl inovatyvaus požiūrių į socialinius ir humanitarinius mokslus į kaip ir papildomą to tokį skatinimą bendrauti su užsieniu, priimti daugiau požiūrių. Taip pat dėl visų sutiktų žmonių, kuriuos teko sutikti per 4 metus, nes tam tikri žmonės, kuriuos sutiksiu universitete, jie vis tiek tampa draugais pas negyvenimą.